dabar mes esam vienu du. Ir... Lauk iš čia! Dabar mes esam vienu du. Ir progos geresnės nebus matyti. Aš jūsų niekur nebesurandu, o turit būtinai mane jūs išklausyti. Turiu. Taip turit. Tai liečiu jūsų laimę. Kokia keista užuojauta. Keista? Taip. Jo labiau, kad jūs kalta dėl mano pražūties. Bet pajutau aš baimę. Ranka pražudžiusi mane graso jums mirtim. Niekingas kerštas man širdies nedrums. Aš nesižeminsiu. Bet saugokitės vyro. Jisai baisus, žiaurus, piktadarys. Ir aš jaučiu, jis jūsų širdį tyrą, sutriuškins amžinai. Šis niekšas dar neatskleistas. Bausmė mane suterštų, bet aš sulauksiu keršto. Štai jums apyrankė. Ją grąžinu dabar. Išėjot jūs iš proto ir neverta ant jūsų pykt. Sudie tariu jums paskutinį kartą. Ar toli ketinate išvykt? Tikriausiai ne mėnulin. Į Kaukazą! Ar Benina mums padainuos, ar ne? Bet aš naujų romansų juk nemoku. O tie seniai grįžta jums seniai. Ar Benina mums padainuos?
соловей, пташечка, канареечка жалобно поет, распоет, вопоет и поет, а на четвертый раз перестает. Čekaš! Žinošali, truputį pasėdėsiu. Atnešk man Angelę ledų. Gal kiek atvėsiu. Man liūdna. Nuobodu. Lyg kad nelaimę jaučiu kažin kokią. Taip. Kartais ją širdis nuvokia. Nuo ledų atvėsiu. Taip, taip. Ledai šaltoki. Čia. Šiandien nuobodu. Jei nori niekados nenubodžiauti, turi priprasti prie buko protiškumo ir žemos klastos. Vien tai gali aukštuomenėje rasti. Tu teisus, baisu. Baisu. Tyrų širdžių nėra. Nebėrk šiandieną. Aš neseniai tikėjau vieną, tačiau apviltas vėl esu. Ką tu kalbi? Išbliškęs tu. Aš šokau daug. Mačiau, tu mano minėjai ne vieno šokio. Tada dėl to, kad šokau per mažai. Gal jau važiuokime namo. Gerai, bet aš, brangusis, pagalvojau, kad tu kažko pyksti, kad manim tu nepatenkintas. Priešingai, brangioji, dabar buvau patenkintas. Kažko jaučiuosi. Pavargote tam
mano vyras gąsdina mane. Siaubingas žvilgsnis. Kas jam būt galėtų? Man kažin ko tvanku turbūt. Nuo to korseto. Sakyk, kaip tiko šiandien man suknė? Tikra tiesa, aš mirtinai išbalus. Bet visas Peterburgas toks. Vien senstanti kunigaikštytė idealas. Tačiau ir ją išgelbsti vien dažai. Apgaulė šiam pasaulį nemažai. Koks gražus naujasis valsas. Gera taip suktis vis smarkiau, keisti jausmai užlieja sielą man. Mintis į tolį neša. Ar liūdesys skėstų širdžiaus man, nežinau pati. Paduok knygelės aš. Nereikia. O kaip tos kunigaikštės man įgrįsiu vėl? Pamišo vaikiščius, bet kažkodėl man gaila jo. Pripasti visko klaikiai. Piktadarys bausmė. Kaukazas. Kaip suprasta klėdėsi. Ką liepsite išnešti? Ne. Paliepsite eit? Išeit. Čia tu? Taip. Aš. Aš sunegalavau, dievaž. Eikš čia, duok ranką. Taip galva man kaista. Jauti kokia karšta. Tai aš nušalau tavęs kalti ledai. Ledai. Tai taip, nuo jų nėra vaistų. Brangusis, su tavim aš noriu pakalbėti. Tu kažin ko pasikeitei be galo. Kažko lyg vengi jau mane paglamonėti. Žvilgsnis svetimas ir balsas lyg atšalo. Dėl maskarado visą. Aš niekad ateity prisiekiu ten nebeiti. Tikrai. Dabar be jų galėsite apsieiti. Neatsargiai pasielgiau pati. Neatsargiai. Kaip naivi mergaitė. Reikėjo pagalvoti apie tai anksčiau. Aš anksčiau žinojus tavo būdą, tai būtumėm nesusituokę mudu. Dabar pati aš viską pamačiau. Kam tau kentėti ir man kankintis? Bet to ir mano meilė tau tokia grasi. Ar meilė tai gyvenimas? Esi teisi. Gyvenimas tuštybė, nėra ko gintis. Atrodo, viskas mums pasaulyje puiku, kol dar krūtinėje stipriau srovena kraujas, bet aistros ir širdis atvestas laiku. Ir viskas niaukėsi, ir džiūgauti sunku. Kas tas gyvenimas? Galvosūkis nenaujas, išsprendžiamas vaikų, kur pirma atėjimas į pasaulį, kur antra rūpesčiai ir skausmas, ir kančia, kur pabaiga, mirtis, o visuma, apgaulė. Kažkas lyg degina man čia. Laimingas, kas užbaigti jaunystėj viską gali. Ne! Gyvent aš noriu. Man bloga. Aš kankinu
už tave kankinasi daugiau. Iškvieskit daktarą! Reikia. Iškvieskit daktarą! Nereikia. Aš mirti galiu. Nereikia. Tau laikas pasimelst, atrodo, Nina. Juk jau arti tava mirtis. Man mirtis, aš alpstu. Taip. Baliui, aš tau padaviau nuodų. Neįtikiu. Negali būti. Juokiesi tu iš manęs. Neišgama tu, net tavo širdį jausmai dar netvėsi. Nenužudysi tu. Išgelbėsi mane. Nenusigrįžk, būk geras. Mano baimė tu išsklaidyk, taip daužos man širdis. Pažvelk man į akis. Tavo akise mirtis. Užtenka? Kerštas baigtas. Aš sužinot norėčiau, dėl ko gi mirė mano seserėčia. Išvargino mane kančia ir graužatis. Su savimi kovot. Jėgų man stinga. Apsibusi galop pavargusi širdis kažkokia. Slegiančią ramybę apgaulinga, tik siela kai kada, kaip neramiam sapne kankina rūpestis kažkoks ir nujautimas. Nejau, ne viską dar paskyrė man likimas, nejau dar laukia naujos kančios, ne. Ateis užsimiršimas, vaizduotę prislopins slogi dienų našta, turės sugrįžti ir man. Ramybė pamiršta. Tik kaip užmiršti man jos dejonės, jos maldą ir kančias. Matant, aš sužinot norėčiau, dėl ko gi mirė mano seserėčia. Mirtis. Mirtis. Visur girdžiu aš žodį šį ausyse. Man spengia ir persekioja vis. Žiūrėjau aš ilgai jos nebylų kūną ir kančios nagai man širdį draskė.
neįstengia to keisto ilgesio įveikti jokia valia. Jos bruožai spindi vaikišką ramybę, nerūpestingumu ir šypsena tylia, nušvito veidas jos kelyje amžinybę. Ji perskaitė, kas skyrė jai dalia. Nejau aš klydau. Ne tai beprotybė man klyst. O kas įrodys? Kas? Įrodymus man duokit į rankas, o aš turiu ir viskam galas. Buvau aistringas vyras, bet jau aš juk šaltas, aš buvau teisėjas. Kuo aš galiu tikėti? Ja, netikėjęs klaida. Įrodyt, kas išdrįs? Išdrįsiu aš. Jūs kas? Visiškai nekeista, Jevgenijau, kad tu manęs nepažinai. O buvo mes kadais draugai. Taip, bet kas jūs? Aš! Prieš 6 metus pažindavai mane tu. Buvau turtingas, jaunas, rumus, bet tavo širdėje jau slėpėsi ta šaltis, ta visko panieka užgniaužėti jausmus. Tu kartai kalbėjai mane, parsivedei namo, mus laukė kortų stalas. Tikėjau laimę, džiaugiaus piniginę, pradėjau lošti ir pralošiau iš karto. O tėvas buvo griežtas ir šykštus, bijodamas, kad jis manęs nebartų. Aš sėdau atsilošti, bet nudegiau pirštus, nors jaunas tu buvai, bet mokėjai mane prispaust. Vėl pralošiau. Tada jau netekau vilties, tačiau nei ašaros, nei maldos tave sujaudyti negalėjo. Tu tyčiais! Geriau širdin suvaręs būtum peilį. Bet kadaise tu pranašiškai nežiūrėjai ateitin. O dabar pažvelk į sėklą baisę. Išaugino tinkamą savo vaisių. Gal tu manai, kad aš pasidaviau? O ne. Su lemtimi sudaręs sutartį šią paskutinę. Ta palaškas esmė. Tu drebi. Tu supranti šlikštinę. Ką aš pasakiau ir ko čia atėjau? Na, pasakyk, kad dar manęs tu nepažįsti. Ne. Neseniai išgirst man teko ganda, kad vedęs tu. Laimingai gyveni. Aš kankinuosi. Ramybės nebiranda širdis. Kodėlgi už mane jis laimingesnis? Kažkas šnibždėjo man. Eik, sugriauk. Ir aš pradėjau tave sekiot, sumišęs su minia. Visur be perstogis kasdieną. Žinojau viską aš. Ir štai atėjo pabaiga manų vargų šiandieną. Klausyk, patyriu ir atskleisiu tau paslaptį dar vieną. Klausyk tu. Tu savo žmoną nužudei! Aš? Nužudžiau? Ką? Aš viską pasakiau. Aš viską pasakiau. Jis žino visą kitą. Tai kunigaikštis. O kasgi tai, ką? Kasgi tai, ką? Taip, suokalbis. Aš pakliuvau jums į rankas. Na, tai kas jums sukliudytų, kas niekas? Niekas, jūs čia viešpačiai. Kol kas aš nuolankus, aš pulu jums po kojų, aš nuo žvilgsnių vien drebu, aš kvaikas, aš kvailys, ką atsakyti jums nesugalvoju, aš pribaigtas, apgautas ir geruoju jums sprandą po kirviu nulenksiu nebylys, bet
gal užmiršot jūs, kad man kol kas nestinga nei patirties, nei proto, nei jėgos. Jūs manot, pribaigė mirtis jos nelaiminga, nesumokėsiu jums visiems kaip kitados. Jūs manot, aš pažemintas be galo, klastingų tauškalų. Taip. Puikiai scena. Ir sugalvota kaip. Bet jos finalo jūs nenumatėt. Na, o tasai berniukas. Jis ką kovot su manim dar buvo negana jam vienu antausiu. Gerai, aš galėsiu duoti ir antrą. O gal pabodo jums gyventi iš tikro. Juk kvailam menkystė ir pasileidėliai gyvenimas įgrįsta. Tai šitko guoskitės nebent. Jūs būsite nudėtas ir mirsit šuns tokiu niekingu pažymėtas. Matysim. Tiesa. Žinot jums pravartu, kad niršot mane bergždžiai apkaltinęs. Ir dar, ji buvo nekalta niekuo. Apyrankę atsimeni? Ją baronienė rado ir dovanojo man per maskaradą. Tik aš nenujaučiau, ko baigsis visa tai. Tačiau Arbenina šaltai mane atstūmė. O jeigu būčiau aš žinojęs, nebūčiau žvilgsnio jos, nei šypsenos ieškojęs. Štai, baronienė čia prisipažįsta jums.